Rūmai buvo Puškornios priemiestė. Ar jūs žinot, kur tas Puškornios priemiestis buvo, kas nors iš jūsų? Bet ne Puškorių prie Vilniaus. Čia ne tas, čia jis buvo prie pat, va, per, kur dabar yra mokslo Vrublevskio biblioteka. Ši čia jisai buvo vis dėlto. Ir vat, mato, kaip jis atrodo, va čia yra mūsų pilis, o čia yra vat, va šita vieta, Radvilų rūmai buvę. Nu, kitaip kaipgi Žygimantas Augustas būtų galėjęs susitikti su Barbora Radvilaite, kuri gyveno tuose rūmuose. Jisai buvo lieta per Vilnią. Vilnia tuo metu tekėjo Vrublevskio gatvė, nu, arčiau čia į šitą nacionalinį muziejų, arčiau į Mindaugo paminklą kiek. Ne visai per tą gatvę, paskui jau ten nuvedė, kada kanalizavo tą vadinamą Kačiarką arba Vingrių upelį. Tai va, nuotraukos aišku neišlikę, Radvilų rūmai taip atrodė, tai iš įvairių, reiškia, šaltinių man teko susirinkti. Ir čia eina ta tvarka, kaip jie vis labiau griūna. Įvairių autorių. Galingi, kaip matot, labai puikūs rūmai buvo, ten puikūs sodai. Buvo ir jie sunyko, paskui jie buvo išardyti, plytos panaudotos. Bet čia yra paskutinė, bet matot, tik jau sandėliukas kažkokiu ten gyventų, likę tik tai gabaliukas sienos. Ir kas įdomu, ta visa, reiškia, istorija meilės, taip sakant, Žygimanto Augusto ir Radvilaitės. Jis per Vilnią buvo, va čia matos įteka, va Vilnia šitą vietą. Ir čia vat, jinai tekėjo per tą gatvę ir jisai buvo įsakęs per tą upę padaryti dengtą tiltelį, nu jis vakare eidavo į svečius, kaip sakant, kad jo niekas nematytų. Ir kad dar niekas nematytų, tai buvo čia vat, tokia kažkada tai Nerys sala, jinai buvo vadinta Meilės sala arba Gulbių sala, kartais ją pavadina, kur buvo laikomos gulbės, buvo pavėsinė, buvo, reiškia, gėlių prisodinta ir panašiai, ir jie ten maloniai leisdavo laiką, nu, suprantama, persikėlė laiveliu. Čia ne to laikotarpio, aišku, ta graviūra yra kiek vėlesnio ir panašiai. Bet labai įdomus yra kitas dalykas, kad po Barboros Radvilaitės mirties jis labai ilgą laiką, reiškia, nešiojo gedulą ir liūdėjo netekęs mylimo žmonos. Tuo metu Varšuvoj ir čia Lietuvoj kažkiek, tai aišku, buvo toks nekromantijos kultas toks vadinamas. Tai mirusių išaukimas galima buvo tas vėlės ir buvo toks Tvardovskis burtininkas, kuris pasisiūlė Žygimantui Augustui parodyti mirusios žmonos Barboros Radvilaitės vėlio. Čia vat matom tą bokštą, jis dabar neišlikęs, jis yra įkomponuotas į, reiškia, šito nacionalinio muziejaus ten vienas kampas. Tas bokštas ir buvo vadinamas Tvardovskio antram aukšte, va ši čia, va dabar matom, va šitą vietą. Tenai buvo įrengtas tas kambarys, karaliui pastatytas fotelis, sienos buvo drapiruotos su įvairiais rašmenim, ten magiškais priekiais stovėjo stalas, ant jo buvo padėta magiška ta knyga, smilkytuvai stovėjo, atėjo Tvardovskis, atėjo karalius atsisėdo į tą fotelį, jis buvo perspėtas, kada pamačius vaizdą, gink dieve, nedaryti judesių, kadangi viskas staiga išnyks. Karalius atsisėdo, Tvardovskis pradėjo kalbėti ten tuos užbūrimus kažkokus, skaityti tą knygą, staiga iš smilkytuvių pradėjo rūkti dūmai, įvairiausiai ir dūmuose staiga pasirodė moters atvaizdas labai panašus į Barboros Radvilaitę. Karalius supranta, mane išlaikė, puolėsi artyn, vaizdas išnyko. Bet matome, kaip dailininkai pavaizdavo tą įvykį. Suprantama, tai tais laikais buvo didelis stebuklas, nors mūsų dienomis tai visiškai jokio stebuklo ir nebuvo. Buvo panaudota taip vadinama laterna magika arba stebuklinkai žibintas, kitaip sakant, projektorius, lygiai tas pats įtaisinys, per kurį aš jums rodau dabar nuotraukas.
tai netoks tobulas, kaip tada buvo žibalo, ten žibalinė lempa, kuris skleidė šviesą, per lešius parodydavo, vat, prašom.